Kągi treneri, tokios kovingos rungtynės šiandieną jums gavosi Gargžduose, kokie tie pirmieji įspūdžiai ir mintys? Manyčiau, aišku, visų pirma, tai smagu atvykti į Gargždus, kas liečia pačią futbolo atmosferą, sirgaliai, emocijos ir jo, kai jūs su jumis pilnai sutinku, tai kad kas liečia pačias rungtynės, jos gavosi emocionalios, jos gavosi, sakykime taip, gyvos, turėjom savo rungtynių planą, šiandien žaisdami prieš bangą, šiandien šiek tiek norėjom pakeisti. Ta prasme, jeigu namie žaisdami bandėm žaisti pirmo numeriu, tai dabar norėjom pabandyti atiduoti jiems kamuolį, žiūrėti, kaip tenai bus. Ir aišku, vienas iš pagrindinių dalykų ir jų iš pagrindinių kozirių, tai yra neleisti jiems išvystyti greitų kontratakų, po kurių jie tikrai turi pakankamai greitų žaidėjų ir greitų su kamuoliu, kurie tikrai susidaro savo puikias progas. Taip kad aš manau, kad mes su šituo, ypač pirmą kelinį, tikrai puikiai susidorojom. Vaikinai laikėsi žaidybinio plano, tik reikėjo antram kelinį užbaigti visus klausimus, vat ir tiek, o toliau. Rungtynės pasibaigė 1-1, taip kad, na, jeigu rungtynės, viskas, žinot, mes galim dėlioti čia, kalbėti, ką norint, bet svarbiausias dalykas yra švieslinti. Švieslinti rodė 1-1, reiškia, tai yra dėsningas rezultatas ir kovingosios lygiosios. Na, kaip jums tas praleistas įvartis, tokia situacija žaidybinė? Įvartis, jo, toksai, kuriozinė, sakykim, tai, bet, na, nieko mes nekaltinam, mes ne... Atsitiko taip, kaip atsitiko, o žinot kaip, turbūt visi puikiai atsiminam, kaip Tadas mums padėjo pelnyti 3 taškus su Žalgiriu, taip kad šitoje vietoje, sakau, gaila, bet ką padarysi, einam į priekį. Vienas pakeitimas startinėje sudėtyje lyginant su praėjusiamis rungtynėmis, galbūt tas startas jau pamažu ir taip nusistovi? Norisi jo. Aš manau pats, kad su kiekvienom rungtynėm. Mes jo galbūt ne taip, kaip norėtumėm lipti kalną, bet po biškį, kaip sakoma, step by step, einam į viršų.